Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai Eurolygoje stos į svarbų mūšį dėl patekimo į top 16 etapą. Lietuvių varžovas Orleano Entente ekipa iš Prancūzijos. Vilniečiai jau yra iškovoję 3 pergalės, tačiau dėl nepalankiai pasibaigusių kitų rungtynių, FS Pilsen ir Partizan taip pat turi po 3 pergalės. Dėl šios ekipos dalinasi 3-5 vietas. Lietuvos ryto strategas sakė, jog visi žaidėjai pasiruošę kautis. Nebus tik rankos traumą besigydančio Vido Ginevičiaus ir sinusitu susirgusio Simo Buterlevičiaus. Na, visų pirma, tai nėra outsideriai ir jie turi savo planus ir visas rungtynės, kurias jie pralošė. Jie daugeliu atveju pirmavo ir namie, ir išvykose, ir jie tikrai stipri komanda ir turi gerus afro-prancūzus, kurie jų žaidimas pagrįstas fizinė jėga. Nenorėčiau, kad žiūrėtumėte į Lietuvos rytą skeptiškai. Mes turėjom 2 savaites, 2 Eurolygos varžybas su tikrai labai gerom komandom ir išvyko. Todėl tas rezultatas yra pralaimėjimai, bet tai nebuvo beviltiški pralaimėjimai, tai buvo kova iki pat galo. Paprasčiausiai mums pritrūko meistriškumo ir kai kurių žaidėjų pagalbos tas rungtynes laimėti išvyko. Bet tai yra natūralu, tai yra Eurolyga ir mes namuose pasiruošę su visais kautis ir nugalėti. Orleano Entente ekipa Eurolygoje šiame sezone kol kas pralaimėjo visas žaistas rungtynes. Prancūzų klube labiausiai pasižymė amerikietis Justinas Doilmanas. Jis pelno po kiek daugiau nei 13 taškų. Lietuvos ryto lyderis jaunasis Martinas Gecevičius, renkantis taip pat po šiek tiek daugiau nei 13 taškų. Jums, sakykime, pagrindinė jėga galbūt yra mažiukai, antri treti numeriai žaidėjai, daug kuria, sakykime, veržiasi, tokie aktyvūs ir jeigu juos sustabdysim, tada atkirsim juos nuo didelių ir nepridarys tada problemų didelį. Pirmąją dvikovą Prancūzijoje 69-62 laimėjo Vilniaus Lietuvos rytas.